Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Sveiki ir labai ačiū, kad remet. Turim gerą naujieną. Audrius vakar marširavo su LGBTQ+. Ir likai gyvas ir sveikas. Nors bandė tave... Aš kaip senas lesbijonas, supranti. Taip. Ten tokių fainų lesbiečių, žinok, buvo. Labai gerų būna. Nu, tai va. Ja. Turėjau gelbėt po to penktą ryto radau kažkur ten tarp gražių vaikinų ir merginų. Gerai, surim tiekim. Jo, grįžtam prie, einam į fronto liniją. Aišku, pirmiausia, tradiciškai pradedam nuo Charkovo, nuo šiaurinio fronto, taip galima vadinti, kur iš vienos pusės ten tarsi ypatingų pokyčių nebuvo. Tai yra pasistumdymas, buvo aplink Ternovą. Čia jau ne pirmas, ne antras, ne trečias kartas, rusai bandė kontratakuoti ir lyg jiems pradžioje sekėsi, ukrainiečiai juos paskui atgal ir stumė, bet išlieka du dalykai. Pirmiausia, nors čia vėlgi į kažkur tai šitas žemėlapis užsispyrusiai nepaišo, bet tie Stary Saltyf ukrainiečiai išlaiko plasdarmą. Vis dar jau antrą savaitę, ne? Taip, ir žinai, ten buvo keletas labai įdomių rusų filmuotų vaizdų, prie Volčiansko, va šito geležinkelio mazgo, ten esančio truputėlį aukščiau, jau arčiau Rusijos sienos, kur tiesiog rusai važiuoja, žurnalistai, kaip aš suprantu, tuo keliu, ir filmuoja, kaip jie sako, va, sudegęs ukrainiečių šarvuotas transporteris. Mhm. Vadinasi, ukrainiečiai buvo jau visai kažkur atėjo Volčiansko nuėjo. Galbūt, aišku, tai buvo diversinė operacija, gal dar kažkas tai. Bet esmė tai, kad ten buvo nu, pakankamai gilus pasistumėjimai. Ir nors, sakim, taip, operacinės sėkmės nėra iš abiejų pusų, bet jau tai yra didelis dalykas, nes rodo, kad rusai nebesugeba išstumti ukrainiečių iš atrodo netgi tokių pakankamai slaptų pozicijų. Nes sėdėt kitoj pusėje, tiesiog rusų okupuotojų pusėje Sibirsko Doneco ir išlaikyti tas pozicijas jau trečią savaitę. Ir ten tiltas yra, ne? Taip, tai jie saugo tą tiltą iš esmės. Ir rusai nesugeba nei tiltą sunaikinti, nei sugeba ukrainiečius iš ten įstumti, o išsikvėpimas. O išsikvėpimas yra todėl, kad čia šiaip jau didelis skandalas, trečią dieną verda ir Facebook'ose, santykiniai, Telegram kanalose ir aplinkui, tiek iš rusiškos pusės, tiek iš ukrainiečiškos pusės. Na, žodžiu, vienas toksai labai garsus Lugansko ten tos liaudės milicijos arba polšensų, vadinkim taip, kovotojas, pavardė Morozovas, vardas užmiršau dabar, lyg Andrėjus, bet nesu tikras. Jisai daug plačiau žinomas jau 20 metų internetuose, kaip Kionik Tiger arba kovinis Katinas Mūrzas. Jisai ten iš tų kovotojų su visokia nelegalia imigracija, nu toksai pusiau komunistas, pusiau fašistas, rusiškas nacionalistas, vadin kaip nori. Skandalingai pagalėsėjusi asmenybė savo laiko apšaudžius iš granatsvaidžio Putino vieningosios Rusijos partijos būstinę Maskvoje, už tą kažką atsėdėjęs kalėjime netgi. Mes kartą beje jau jį minėjom, kai dar iki didžiojo karo pradžios kalbėjome apie bepiločius, kurie dirba iš Ukrainos pusės virš Luhansko ir Donetsko. Jis šiaip jau jo specializacija bepiločiai, radio ryšys ir kiti dalykai, jis tenai tokiam vėlgi Luhanskia garsime tankų batalionė Prizrak tarnauja ryšininkų. Ir šiaip sakau, jisai šalia to didelis aktyvistas, sukūręs pagalbos Novorosijai koordinavimo centrą, parašęs dar su keliais tokiais 8 metus, kaip jisai kariaujančiais šitais rusais savanoriais didžiulį tokį tyrimą, maždaug kas blogai daro, mažinai, kare su Ukraina. Taip, senu, išmanantis veikėjas. Na, ir jisai savo tinklapyje, tam Live Journal, kur yra, parašė čia prieš kokias 3 turbūt dienas įrašą, kad iš esmės berods 39 armija, aš to tiesiog dėl tikslumo pacituosiu. Nes aš tiesiog išverčiau, aišku, iš to automatinio vertimo pagalbą ir pasaveidėjau į telegramą, nes, na, tikrai įdomus. Fruktas. Ne fruktas, jisai rašo apie reikalą. Taip, jisai yra priešas, bet jisai yra, nu... Tai kaip dabar pastaruoju metu labai populiaru Girkiną cituot. Nes tas tai matyt kalba teisybę. Nu, tai žinok, jie panašus kažko, tai.
Ir pagal savo žinomumą, nu, Girkinas galbūt daugiau žinomas, bet tarkim tarp tų, kurie realiai kariauja Donbaso Luhansko fronte iš Rusijos pusės, tai Murzas, kaip ten paprastai vadinasi, yra labai, labai gerai žinomas, atsiprašau, man biškai šalta. Va, teisingai, jis taip parašo, žinai, kad iš Rusijos ginkluotųjų pajėgų 35-osios armijos, kovojančios miškuose šalia Iziumo, buvo prašyta perduoti, kad armijos vadovybė sėkmingai susidorojo su užduotimi sunaikinti savo karius ir armijos grupė praktiškai sunaikinta. Mhm. Čia aš tiesiog, ten ilgas įrašas. Na ir čia užverė, kai sakoma, iš vienos pusės rusų visa šita irgi pakankamai garsi propagandinė kolona, šoko įneikti, aiškinti, kad taip, žinoma, Murzas yra daug padaręs, nusipelnęs, bet va čia pirmas dalykas, jis viso labo seržantas, iš kur seržantas gali išmanyti tokius dalykus, jisai neturi plataus matymo ir sako, kad čia jisai vis tiek prisimina tuos laikus, kaip tenai Luhansko, ten tie kagebistai, manydami, kad jisai yra ukrainiečių agentas, jis ten buvo pakabinę, žinai, už rankos ir per šonkolius daužė, čia pas jį tikrai buvo toks nuotykis prieš 8 metus. Na, žodžiu, bandinama visai suneikti. Iš kitos pusės ukrainiečiai, žinai, užvirė. Ką čia aiškina, nu, maždaug čia galima pagalvoti, kad jie įsivaizduoja, kas tai yra armija. Armija, tai čia, žinai, maždaug 10 000 karių. Ir netgi Babčenka išlindo. Jo, šiandien. Va čia visokie, nes matai, ta Morozovo tas tekstas, jisai buvo išverstas į anglų kalbą, jį cituoja amerikiečiai, jį cituoja britai, žinai. Nes, nu, tai yra pakankamai dalykiška ataskaita. Taip. Čia Babčenka, ar jūs įsivaizduojat, kas yra armija? Aš maždaug čia, kai buvo tas įsiveržimas į Gruziją 8 metais, aš važiavau kartu su armija, tai maždaug armija tenai 4 dienas važiuoja per miestą, supranti, kai jūs įsivaizduojat. Ir kaip ir priklauso užsivedusiam Babčenkai, jisai paima, įdeda, matyti iš interneto išėmės, 35-osios Rusijos tolimųjų rytų armijos aprašą, kokie daliniai jame yra. Taip. Nu, aš pasiimu, kadangi šiais laikais Wikipedijoje rusiškoje galima rasti kiekvieną rusišką dalinį, jeigu yra tikslus jo pavadinimas, nu, pradedu žiūrėti, kiek tenai yra toj armijoje apskritai va, tų dalinių, kuriuos galima pasiūsti į Ukrainos frontą. Nu, labas rytas, visa, šalia visų ten tų nu, sakim taip, pagalbinių ir aprūpinančių dalinių, o toj armijoje yra 3 brigados mechanizuotų pėstininkų. Tai divizija. Ką? 3 brigados yra divizija. Divizija, tvarkoja. Dabar žiūrim toliau tas 3 brigadas, 2 mechanizuotų pėstininkų, kiekviena 3 mechanizuotų pėstininkų batalionų sąstatas plus batalionas tankų plus 2 batalionai šitos artilerijos, tai yra haubisos plus šitie gradai. Trečia brigada, priedangos vadinasi, nu aišku, dauguma nežino, ką tai reiškia, o aš praktiškai su tokia susidūrė savo laiku. Tik tai pas mus tai vadinasi pulimiotina pratyva tankavoje, pas juos tai vadinasi pulimiotina artilerijskoje. Ir vienu ar antru atveju tai yra brigados skirtos sienos pridengimui. Tai yra, aš kur buvau, tai buvo šita pasienyje su Suomija, o šitie tolimieji rytai. Tai yra, toj brigadoje kaip po tokių mechanizuotų pėstininkų iš vis nėra. Ten yra, nu, jie formaliai vadinasi kulkosvaidžių batalionai, iš esmės tai yra žmonės, kurie sėdi įtvirtinimuose.